meditacija. Užsimerkiam, giliai įkvepiam ir iškvepiam. Dar kartą giliai įkvepiam ir iškvepiam. Ir toliau kvepuojame giliai ir švelniai. Ir perkeliam savo dėmesį į savo kūno pojūtį. Visą savo dėmesį dabar koncentruokime į savo kūną. Nors aišku, mūsų kūnas neturi ribų, tačiau dabar fokusuojamės į šias įsivaizduojamas ribas, kurias mes apibrėžiam už savo, ties savo odos sluoksnį. Patiriam save kaip nuovoką šioje mentalinėje talpoje, jog mes esame kūnas. Jog aš esu kūnas. Aš lygu kūnas. Iliuzija. Ego efektas, kuris nėra tikras. Pats ego nėra tikras, tai yra tik efektas, sukuriamas sąmoniai žaidžiant su savim. Tai va, pajausk. Bet žinok, jog net ir šiose ribose tu esi beribė esybė. Net ir šiose įsivaizduojamose ribose tu vis tiek kiekvienam taške esi tą patį begalybę. Ir dabar paimk, pajau savo dėmesį, galim visi kartu giliai įkvėpti ir užlaikyti. Įkvepiam ir užlaikom orą. Ir pajaučiam savo energiją. Pajaučiam savo energiją savo kūne. Pajaučiam, kaip ta energija statosi. Kaupiasi, koncentruojasi. Tas potencialas, kuris trokšta išsiveržti. Tas natūralus troškimas būti. Ir kartu su iškvėpimu dabar susitraukiame į taškelį. Irgi kažkur tarytum savo kūno viduje, kad ir kur tu nori, jog tas taškelis būtų, kad ir kur tu jį dabar koncentruojasi. Dabar fokusuokis į tą taškelį, kažkur savo kūne. Tu esi šis taškelis. Kad ir kokios spalvos, fokusuokis į šį pojūtį. Ir gali pastebėti, kaip tas taškelis, jog aplink tave yra organai, kaulai, visos įvairios kūno sistemos. Ir tu jas dabar matai kiaurai. Ir dabar sumažėk dar labiau. Susitrauk dar labiau. Iki ląstelinio lygio. Ir tu dabar matai aplink save plaukiančius mikroorganizmus. Įvairiausias ląsteles, kurios dabar milžiniškos prieš tave. Pastebėk, kaip visa tai atrodo. Kokia tame yra tvarka. Ir dabar susitrauk dar labiau. Susitrauk dar giliau. Tu esi beribė esybė. Tau nėra ribų. Susitrauk iki molekulinio lygio, iki
atominio lygio. Kur tu matai dar labiau išgrynintas iliuzijos struktūras. Tarytum skeletą. Bet ir tai yra dar tik tais paviršius. Ir tu gali trauktis dar giliau ir dar giliau ir dar giliau. Kol tu persikeli į kvantinį lygį. Ir tu matai įvairiausius šviesos šablonus, tu matai šokančią šviesą. Tu matai įvairiausias šviesos mandalas, fraktalus, patį nuostabiausią šviesų šokį, galimybių okeaną. Beribį potencialą. Buvimą visose laikose, visose erdvėse, vienu metu. Tačiau tu jauti, jog už to yra dar kažkas, už to yra dar kažkas. Ir tu susitrauki dar labiau, dar giliau, dar giliau, dar gilyn į save. Kol tu atpažįsti, jog tu esi visiškoj tuštumoj, aplink tave nebėra jokių objektų, nieks nebegali paliesti tavęs. Tu esi pačiam mažiausiame tarpe, pro kurį nepralenda net plaukelis. Visiškas vakumas. Kad ir kaip gali tai įsivaizduoti, tiesiog jausk tai. Jausk tą savo mažytį taškelį šiame beribėme vakume, beribėj tuštumoj. Ir pradėk vis labiau ir labiau jausti save, kaip tu, kaip tas taškelis gali pradėti atsipalaiduoti. Tau nieks nebegrėsia, tavęs nieks nebegali užkabinti. Niekas kūrinyje dabar negali paliesti tavęs. Tu esi tobuloje, saugioje vietoje. Ir su šiuo atsipalaidavimu leis dabar šiam taškeliui ištirpti, išgaruoti šioje vietoje. Ir patirk dabar save, kaip šią vietą, kaip šią erdvę. Tai iš tikrųjų nėra vieta, tai nėra talpa. Tai yra nuovoka. Pati nuovoka, užpildanti save kiekviename taške. Vientisa nuovoka. Tad dabar paleisk net ir vaizdinį. Paleisk vietą. Tu esi be vietos. Be laiko. Tobulumas. Vienas. Absoliutas. Protas tai vardina kaip nieką. Tačiau tavo patyrime tai nėra niekas. Nes tu tai atpažįsti, tu tai patiri. Tiesiog leisk savo būti. Be jokio teisimo, be jokių pastangų, be jokių reikalavimų. Viskas automatiškai atleista ir mylima. Yra tuščiau už tuštumą ir pilniau už pilnumą.
neapriepiama, nesuvokiama. Tačiau yra. Ir tik yra. Nebuvo, nebus. Tik yra. Iš niekur ir visur. Tiesiog yra. Atkreip dėmesį į garsą OM. Ir atkreip į atskiras šio garso dalis. O ir M. O ir M. Pajaus skirtumą tarp O ir M. Tarp aš ir esu. Aš esu. Aš esu. Dabar atpažink, jog esu, jog M, tai yra būties vibracija, tai yra sapnas. Tai yra visi konceptai tame sapne. Visa fizinė realybė su visom dvasinėm realybėm. Visas tas, kas yra šiame M. Būties, buvimo energija. Šviesa, meilė, palaima. Tačiau O yra už to. O, tai yra nuovoka, tai yra to nuovoka. Beribė, laisva, atvira nuovoka. Kuri gali koncentruotis per M, koncentruotis į kūrinyje, į sapną. Arba suvokti save kaip tą pačią nuovoką už sapną. Ir tai yra maksimumas, ką gali nuovoka. Suvokti save kaip nuovoką. Ir tai yra didis nušvitimas. Tai yra didis išsilaisvinimas. Tai yra didelė atgaiva. Tačiau už to yra absoliutas. Nuovoka pasiekus savo maksimumą tampa permatoma. Permatoma absoliutui, kurio ši nuovoka nebegali apčiuopti. Į jį neįmanoma susifokusuoti, taip kaip susifokusuojama į iliuziją. Tačiau vis tiek už viso to yra intuityvus pojūtis, tos abstrakcijos. Tos absoliučios abstrakcijos suvokimas. Žinojimas, jog už visos tos begalinės laisvės yra dar gilesnė laisvė, dar gilesnė taika. Dar tobulesnis tobulumas. Nepreiškiamas. Neišreiškiama garsų tyla. Om yra garsas. Tačiau tyla
garsu negali būti paaiškinta. Tik apibūdinama. Ir tas apibūdinimas tai yra begalinis kūrinijos procesas. Tačiau tu esi laisvas, laisva, kaip nori. Nuo jo. Ir tu gali pailsėti nuo to apibūdinimo, tu gali ilsėtis šioje savo tyros esybės nuovokoje. Tu gali ilsėtis kiek tik nori. Tu turi amžinybę laiko. Ir tu gali ilsėtis, turėti šią būseną net ir patiriant save iliuzijoje. Tu tiesiog patirsi tą iliuziją kitaip. Su daugiau palaimos, su daugiau grožio, su daugiau harmonijos. Tu tapsi tarytum vėjas, kuris judina visus objektus, tačiau tu nesi objektas, kuriam reikia judėti pačiam. Tu nesi gėlytė, kuris stengiasi judėti pati. Augalai nieko nesistengia, jie tiesiog priema šaltinio vedimą, priema saulės spinduliavimą, priema vėjo išnešiojimą. Ir tai yra pati genialiausia kūryba, tai yra pats genialiausias intelektas, kuris auga be pastangų. Ir lygiai taip pat gali tu patirti save savo gyvenime, kaip tą patį gyvenimą, kaip tą patį sąmoningą sapną, kuri veda palaimą. Palaimas, švelnus, mylintis, leidžiantis, atleidžiantis, suprantantis, atjaučiantis vėjelis. Kūryba, Dao, kelias su mažiausiu pasipriešinimu. Giliai įkvėpk tai, pajausk tai, tu tuo kvepuoji, tu tai esi. Mes visi esame tai, mes visi kvepuojame tuo pačiu oru, mes visi esame po tuo pačiu dangum, mes visi esame tas dangus virš debesų. Ir dar daugiau. Pajausk savo širdies plakimą. Tau nereikia jo kontroliuoti. Ir jis veikia tobulai. Tai ir gali dabar pajausti, jog lygiai taip pat veikia visa visata. Visos planetos. Žvaigždės, galaktikos, dimensijos veikia pagal tą patį paprastą principą, nepriekaištingai, manifestacija po manifestacijos, tobulas tavo giliausiojo troškimo, kaip tos beribės esybės, atsiskleidimas. Tad atverk save, atverk savo visas vidinės kišenės, iš lėto ir švelniai, įsileisk šią palaimą į savo visus kūnus, į savo visas įsivaizduojamas sistemas, kurias patiri kaip tikras. Ta ego efektą, kuris paprasčiausiai yra tavo besaliginis tarnas ir jisai stengiasi apsaugoti tave. Kuris padeda tau čia išgyventi. Tačiau tai nebėra sunkus dalykas, nes dabar tirpsta atskirumas tarp tavęs ir tavo ego. Ir tu judi iš vien, tu esi palaima, kuri užpildo visus tuos poreikius, kurių mums reikia šioje fizinėje realybėje, šiame sapne. Nebėra atskirumo, nebėra pasipriešinimo. Tad įsileisk šią šviesą į visas savo struktūras, šią palaimos šviesą,
ir atverk visus mentalinius konteinerius. Savo natūraliu ritmu, vieną po kito. Jausmai, tiesiog natūraliai. Leisk pasąmonei atsiverti sąmonei. Pajausk, kaip tavo pasąmonė pasitinka sąmonės meilę. Apkabina visas tavo supasmenybės. Apkabina su gilia meilė. Ir kelia aukštyn, kelia aukštyn, atgal į šaltinį, atgal į namus. Ir tavo mintis, protas, emocijos, kūno pojūčiai yra užpildomi šią šviesą. Tu tampi permatomas. Tavo protas tampa permatomas šiai palaimos šviesai. Kuris melkiasi per visą tavo patiriamą realybę. Į visas puses. Užpildo viską. Ir jaučia viską. Ir tame jausme atrandamas balansas, tos visumos pojūtyje atrandamas stabilumas. Tu jauti daugiau, tačiau tai tave vis mažiau ir mažiau trikdo. Nes tu esi viso to balanse. Balanse su tuo, kas vadinama skausmu, balanse su tuo, kas vadinama malonumu. Tu esi tarp šių slenkščio sargų. Tas neutralus taškas, nušvitimas. Kiti slenkščio sargai tai yra baimės ir abejonės. Baimė ir abejonė. Įvairūs proto triukai. Baimė išprotėt. Baimė būti atstumtam. Tačiau tai yra tik tais istorija. To minimalaus procento, kuris seka savo visata. Tačiau iš tikrųjų, sugebėjimas atsispirti abejoniai ir baimiai padeda būti pačiame integraliausiame buvime, patyrime. Ir baimės bei abejonės tau gali visą laiką pasitarnauti, atrandant tam tikrus įsitikinimus savyje, to, kas tau baisiausio gali atsitikti, būnant visiškoj laisvėj ir darnoj. Ir tada, kai tu permatai tuos įsitikinimus, kada tu vėlgi leidi net ir tiems įsitikinimams laimėt, tarytum prieš tave, tu nuo jų išsilaisvini. Tau dabar viskas ok su baime ir su abejonė, nes tu esi jų šaknyje. Jos visas tau primena, tavo šaknis, jog tu esi už to, jog tu esi ta esatis. Ir taip tu tam tikrą prasme turi išprotėti. Tačiau šis išprotėjimas tai yra pats stipriausias įprotėjimas. Susijungimas su visuotiniu protu. Jo transliacija. Kiti slenkščio sargai tai yra paradoksas ir susimaišymas. Susimaišymas tarp tiesų, tarp įvardinimų, tarp formų, iliuzijos formų, tarp gerai ir blogai, tarp tiesos ir melo, tarp tikra ir netikra konceptų. Pasimetimas, disorientacija išoriniai realybei. Tai ar gali priimti tai, ar gali priimti paradoksą, ar gali priimti susimaišymą.
Ar gali su tuo viskas būti ok? Taip, aš pasimečiu, aš nežinau, kur aš esu, aš nežinau, iš kur aš atėjau, aš nežinau, kur aš einu. Bet tada, kaip aš galiu būti pasimetęs, jeigu aš to nežinau? Ir tada tu atrandi save. Pasimetimas vardant savęs atradimu. Ir tame centre, tarp visų dualybių, tu vėlgi supranti, jog tai ir tai yra tas pats. Tai yra tai, juoda yra balta. Diena yra nakties pratesimas, naktis yra dienos pratesimas. Viens be kito negali egzistuoti. Viskas yra viena energija ir tu esi jos centre. Pilnam stabilume ir įgalinime. Pilnoji vertėjai, nepriepiamai vertėjai ir susimaišymas tampa mistika, tampa grožio. Argi ne patys nuostabiausi momentai vyksta tada, kada mes pasimetam, kada mes priversti paleisti visas pastangas ir visą supratimą apie tai, kas vyksta. Juk tik tais tada mes atsiveriam stebuklams. Ir jų gali ateiti mūsų gyvenimą daug daugiau, negu mes įsivaizduojam. Dėl to visą laiką primenu kuklumą. Būkime nuolankus, būkime kuklus. Nesisavinkime to. Tiesiog būkime tuo. Ir būkime už to. Ir tai yra subalansuota palaima, subalansuotas įkvėpimas, pašaukimas iš tos mistikos. Kiekviena iš mūsų ši mistika šaukia, kiekvienam iš mūsų ši mistika turi užduotį, ypatingą, epinę, stebuklingą, magišką užduotį. Tik tais dabar mes išmokstame ją atsiverti, ją priimti. Išeiti iš savo įsivaizduojamos komforto zonos ir ją ištemti iki viso to, kas yra. Iki absoliuto. Ar gali absoliutas būti tavo prioritetinė komforto zona už visos iliuzijos? Ir tai nereiškia, kad tu tapsi nefunkcionalus šioje iliuzijoje. Tai nereiškia, jog tu nereaguosi tai, kas vyksta. Galbūt tam tikrą prasme ir nereaguosi, tačiau atsakysi, sąmoningai atsakysi. Pagal tą intuityvų pajautimą. Ir beribę meilę. Giliai kvepuok ir jausk šią besaliginę meilę, smelkiančią tave. Visą laiką ir amžinai tau suteikta, kaip ir tu suteiki, egzistencija jai. Kuo mažiau reikalavimo, tuo daugiau palaimos. Kuo mažiau formos, kuo mažiau vietos, tuo daugiau palaimos. Kuo mažiau susireikšminimo, tuo daugiau palaimos. Ir viskas tampa šokio, viskas tampa magišku transformacijos šokio. Visa realybė tai yra transformacija. Ir tu niekada nepatiri. Iš esmės, tu niekada nepatiri
to, ką vadini pasauliu, nes tu tai vadini pasauliu. Bet tu patiri tik tai savo pasaulio įvardinimą. Tavo įvardinimai pačio gyvenimo nekeičia. Keičia tik tai tavo matymą, tavo būseną. Tad ar gali prisiminti, ką reiškia tyras gyvenimas, nesureikšminant įvardinimu, kaip kūdikiui, kaip mažyčiam vaikui, kuris paišo abstrakcijas ir tuo mėgaujasi. Tyrinėja su smalsumu ir įkvėpimu, su beribės laisvės pojūčiu. Tegul šis pojūtis tampa tavo pirmenybė. O įvardinimai tampa tavo įrankiu. Lankščiu įrankiu, kurio pasinaudoji ir paleidi. Patiri tam tikrą būseną ir paleidi ir vėlasi tą beribę nuovoką, kol pašaukimas vėl priveda prie tam tikro patyrimo, tam tikros išraiškos. Tad pajau save kaip kanalą, per kurį gyvenimas teka. Ir tau nereikia priversti gyvenimo veikti. Tu nesi objektas. Tu esi kanalas, tu esi tarytum juodoji skylė su įvykių horizontu, su singuliarumu, su šviesa, su pojūčiu, jog niekas niekada neįvyko ir tuo pačiu gali įvykti viskas ir bet kas. Ir visa tai vyksta tavo naudai, kaip tobulam atsiskleidimui to, kas esi. Tad ilsėkis. Kaip šis kanalas. Kaip ši tarpinė stotis, per kurią gyvenimas vyksta unikaliu būdu. Stotis, iš kurios siunti meilė. Laimė unikaliu būdu. Tad giliai įkvepiam ir iškvepiam šią būseną, šią naują būseną, jaučiame jaukumą, kaip ši būsena mus gaubia, palaiko iš visų pusių. Nes iš tiesų tų pusių nėra. Yra tik pilnuma, stabilumas, ekstazė. Ir kvepuok. Šio visuotiniu kvepavimu, kvepuok kaip visata. Gerai. Ir dabar kartu dar kartą giliai įkvepiam ir užlaikom.
Užlaikom, užlaikom ir pajaučiame, dar jeigu yra kažkokių tais įtampų, arba tiesiog pajaučiam savo energiją, koncentruotą energiją, besikoncentruojančią energiją, troškimą, natūralų troškimą, kuris kyla iš pilnatvės, nes taika tai yra tavo pagrindas, be kurio tu negali susikurti nuostabaus gyvenimo. Tad paleisk, išpūsk šį nuostabų gyvenimą. Tai jau esi tame. Ir prisimink šią taiką. Nes tai tavo pagrindas, ant kurio kuri rojų žemėje. Ir dabar galime atsimerkti. Tai va, sveikinu.